įsispraudėm savęs jokios režisūros rėmus, kad tai vyko grina spontaniškas koncertas, spontaniškas toks grojimas, sakyčiau, grojimas ta gerai prasme spontaniškas, ne chaosiškas, bet viskas buvo normalu, mano nuomonė. Jeigu ne paslaptis, daug didžias bent honoraro dydis už šį koncertą. Oi, sakyčiau, honoraro dydis, nu tai šiek tiek yra komercinė paslaptis galbūt, bet aš pasakysiu, jis toks pat tokio pat dydžio, kaip kad mes ir grojame paprastus koncertus Lietuvoje, mums, be abejo. O žvaigždės honoraras tai yra kontrakto sąlyga, kuri mūsų ne visai liečia. Bet mes uždirbom tiek pat, kaip ir per paprastą koncertą. Klaipėdos publika koncerto metu laidė tokias replikas, kad mes nevertinam savo muzikantų. Ar nuoskaudos nejaučiat jokios? Nu, nežinau, Klaipėdoje tai iš esmės tai nesiskūščiau, sakyčiau, dėmesio, mums pakankamai užtenka kartais, bet aišku, paramos, ypač, vat, kas liečia festivalį, sakykime, ar dar kur be abejo, tai trūksta, kaip ir visur, bet mes nedėjom prie to įpratami. Bet, sakyčiau, šiandieninė publikos reakcija, tai jinai tikrai ir pareigojanti, ir šilta. Nemanyčiau, kad jinai yra, aišku, jos gali būti ir daugiau, bet gerai ir tas, kas yra. O yra kita patarlė tokia, kad savo kieme pranašu nebūsi. Na, šiandien sveikinam su uždarimu tokio šaunaus ciklo džiazo popiečių ir ar galim tikėtis sulaukti kažko panašaus? Nu, nežinau, ar tai bus džiazo popietės. Visų pirma, dabar prasideda vasara sezonas, kada žmonės vis tik tais didesnį laiko dalį praleis. Sodai, gamta, jūra. Tai būtų ne visai protinga rengti tas popietės. Bet aš jau sakiau per pertrauką, kad vis tik tai mūsų dabar visas dėmesys koncentruojamas į festivalį Dixielandų ir bliuzo muzikos festivalį, kuris įvyks birželio 7-8 dienomis. Tai yra dabar praktiškai visas jėgos ir darbas bus tą kryptimi. Tai turėtų būti irgi ganėtinai šaunus renginys. Nežinau, kiek tai pavyks. Kalbėsim birželio mėnesį. Klaipėda tikrai lauks. Ačiū labai. Ačiū jums labai.